Kaip manote, kuris iš šių penkių scenarijų būtų svarbiausias įvykis žmonijos istorijoje? Pirmas. Mes visi mirštame nuo, tarkime, į Žemę įsirėžusio asteroido, įvykusios ekokatastrofos, užpuolusios pandemijos. Antras. Visi gyvename amžinai, nes medicina išsprendžia mūsų senėjimo problemą. Trečias. Išrandame spartesnį nei šviesos greitis keliavimą ir užkariaujame visatą. Ketvirtas. Mūsų aplanko už mus gerokai pranašesni ateiviai. Penktas. Sukuriame super išmanų dirbtinį intelektą. Žymus dirbtinio intelekto tyrėjas profesorius Stuartas Russellas spėja, kad būtent penktasis kandidatas dirbtinio intelekto triumfas būtų pats reikšmingiausias. Jis galėtų apsaugoti nuo žmonijos pabaigos ir jei tik įmanoma išspręstų kelionį į tolimas galaktikas iššūkius, taip pat vystytų mūsų ilgamžiškumą ir gal įveiktų dominuoti nusiteikusius ateivius. Su viena didelė išlyga. Dirbtinis intelektas, kurį taip entuziastingai konstruojame, o pastaruoju metu patiriame pribloškiančiais pavidalais, pasak Russello privalo būti pajungta žmogaus siekiams įgyvendinti. Ir bėda čia, kad mes patys ne visuomet žinome, o retai ir sutarėme, ką norime pasiekti. Mes dvejojame, klystame, taisomės. Intelektas, kuris iš toliau atrodo lyg tvirta objektyvi uola, talpinanti visą šio pasaulio suvokimą, iš arti įgyja nestabilų pavidalą, pilną neužtikrintumo ir neapibrėžtumo. Mūsų pačių smegenys vis dar tebėra ne iki galo pažinta planeta. O ypač jų kognityvinė veikla – mokymasis, žinojimas, prisiminimas, protavimas, planavimas, apsisprendimai. Tad dažnai nuskambantis pareiškimai, kad tokia ir tokia technologija veikia kaip žmogaus smegenys, yra lunatikų sapalionės arba spekuliantų triukai. Sunku sukurti intelektą, kuris mus primintų, jei patys ne iki galo save pažįstame. Tačiau tuo pačiu kyla klausimas, ar būtent tai mes ir norime sukurti. Kol kas didieji proveržiai vyksta siauresniuose bėgimo takeliuose, specializuotose užduotyse, tokiose kaip veido atpažinimas ar balsinės paieškos supratimas ir įgarsinimas. Filosofas Jonas Dagys paaiškina, kokie du skirtingi dirbtinio intelekto pajėgumai turi būti įvardinti. Kalbant apie filosofinės nuostatas dirbtinio intelekto atžvilgiu, kaip apskritai užduoties tam tikros, kaip turinčios tam tikros, tikrus tikslus užduoties dalyką, galima būtų priimti Džono Serlo pasiūlytą skirtį tarp stipraus ir silpnojo dirbtinio intelekto projekto. Kur silpnojo projektu jisai vadina tokia grinai technologinė užduotį sukurti tam tikrus algoritmus ar mašinas, jeigu įtraukta būtų robotika ar dar kažkokius tai, reiškia, proceso valdymo, kibernetinius tada, reiškia, reiškinius, kurie imituotų, tobulai imituotų žmogaus psichinę veiklą. Stiprusis tuo tarpu projektas būtų tai, kas tą veiklą ne tik imituotų, būtų ne tik jos imitacija, tai yra ne tik atrodytų taip, tarsi jis masto ar tarsi jisai patiria kažkokius tai dalykus ir juos reaguoja, bet jisai iš tikrųjų patirtų juos ir juos reaguotų, ar suprastų tekstą, ar išverstų tekstą. Ne tik tai padarytų tai, kas neatskiriama yra regimybės požiūriu nuo to, kas vyksta prastais atvejais, bet ir iš tikrųjų giluminiai, reiškia, stipriai mąstytų, suprastų, jaustų, ten išgyventų kažką ir panašiai. Patenkame į tikrą klampynę, kai norime išnarplėti žmogišką intelektą. Tačiau tos klampynės dar daugiau, kai intelektas siekiame mašinizuoti. Visai aiškiau suprantame, kad kas kart, kai žvelgiame į pasaulį, mus lydi ir dvejonės, ir abejonės, ir neužtikrintumai. Leisti mašinai klysti, leisti jai nežinoti. Vargu ar šito norime. Problema, kad jau dabar mašininis įtaigumas slepia mašinos kompetencijos trūkumus. Štai teksto klastotės sekanti programa tvirtai nustatė, kad Šekspyro Makbeto tikrasis autorius yra dirbtinis intelektas. Tačiau čia tik ilgos kelionės pradžia. Mes būtume itin arogantiškai, jei neįvertintume kitų rūšių intelektinių galimybių, mąstymo, kuris yra mums svetimas, kitoks. Pasaulio signalo apdorojimo, kuriame dalyvauja kiti žvilgsniai ir nauji veikėjai. Mikologė Tatjana Arslanova pasakoja apie mūsų laidose vis užkraunamą grybų internetą ir neįprastus gleivūnų intelektinius sugebėjimus. Čia iš tikrųjų labai filosofinis klausimas, taip, mes su kolegomis irgi labai čia diskutavom, kasgi tas yra intelektas. Japono mokslininkas atliko tokį eksperimentą. Aišku, taip, tas eksperimentas buvo atlytas ne su grybais, nes gleivūnais, taip, nes gleivūnai tai šiuo metu nepriklauso grybams, jos, mikologai jos tyrinėja kaip ar tradiciškai, taip, bet jie priklauso jau pirmuoniams, jau atskira sistematika yra. Tačiau jie labai panašus su grybus. Ir ką mokslininkai išaiškino? Jie paėmė tokį labirintą, žinokai, kur naudojamas, tarkim, žiūrkių eksperimentams, taip, ir padėjo kažkokį gabaliuką cukraus. Avižų matro. Arba avižų, netgi dripsnių, taip.
ir pažiūrėjo, kaipgi tas gleivūnas jisai pradėjo plysti. Taip. Ir jisai iš pradžių vis tyrinėjo, ieškojo išėjimą. Galiausiai surado. Kitą kartą paėmė tą patį gleivūną, jo plazmodį, vadinamą kūną, ir tą patį eksperimentą pakartojo. Jis labai greitai pradėjo plisti, taip, per tą labirintą. Ir tuo labiau jisai pradėjo netgi eiti už ribų, ta prasme, pradėjo lysti ant labirinto ir praėjo jau kitokį kelią pasirinko savo. Ką mums rodo, kad iš tikrųjų jisai galbūt gali mokytis, taip, ir jisai gali savo surasti kelius, jeigu jis turi tikslą. Šiuo atveju tai tikriausiai galima kalbėti apie kažkokį tai, gebėjimą mokytis apie intelektą. Tam, kad patikrintų gleivūnų intelektą, mokslininkai neapsistojo vien tik šiuo eksperimentu. Jie atkartojo sudėtingą tokio metro sistemą, pasitelkdami avižų dribsnius kaip pagrindinės metro stotis, o gleivūną paleido pasiganyti tokio centre ir atrasti maisto šaltinius, tai yra stotis. Iš pradžių tiesias kelius atsitiktinai, po paros gleivūnas optimizavo savo tyrimus ir sukūrė kur kas efektyvesnį metro kelių tinklą, nei tai padarė žmogus. Save pasaulio centru laikančiam žmogui sunku susitaikyti, kad savotišką pasaulėjautą turi grybai, gleivūnai ar erkės. Iššūkis mūsų intelektui ne tik leisti skleisti savajam mąstymui ir jam pajungti tarnauti kitus, bet įsileisti naujų suvokimų ir pildyti intelektą kitais išmatavimais. Filosofas Mintautas Gutauskas siūlo atkreipti dėmesį į mūsų klišėmis apsiraizgiusi ir dažnai neteisingai įsivaizdavimą, kokie yra gyvūnai ir jų sugebėjimai. Aš tai galvoju, ir bent jau man tai, va, čia mano tokia šovusi galva idėja, kad vis dėlto mes turėtume tada skirti antropocentrizmą kaip žmogaus išskirtinumo ideologiją ir mūsų antropocentriškumą kaip tam tikrą patirties sąlygas. Nes dabar, jeigu paklaustume, ar mes galime mąstyti ne kaip žmonės. Apskritai, kaip mes mąstome gyvūnus? Na, vis tiek mes mąstome kalbą. Mes galbūt, mes atpažįstame, pavyzdžiui, tą tokį mūsų nesupratimą, kaip mes nesuprantame gyvūnų, nes mes tiesiog įsivaizduojame, ne, kad, pavyzdžiui, tose pasakose irgi ten lapės protingos, vilkas kvailas, nors iš tikrųjų yra visiškai atvirkščiai, ne, tavo minėti, ne, krankliai yra gerokai protingesnė už pelėdas. Tai čia mes galime matyti, kad mes pažįstame, galime atpažinti savo relativumą ir tą būtina padaryti, jeigu mes norim būti jautresni tam tikroms rūšims. Pradedame kelti klausimus, pavyzdžiui, ar gyvūnai išgyvena kančią, pavyzdžiui, uždarytas gyvūnas narve. Tai galim pripažinti, kad net ir mokslai taip jau iki galo niekad ir neprisikasa iki, aš taip nebijočiau to žodžio, to gyvūnų paslapties. Jie vis tiek išliks kažkiek paslaptingi ir man atrodo, kad reikia būti dėmesingu tai paslapčiai, kad niekad to nesuprasi. Ir čia tada reikia kaip tik įsisąmoninti tai, kad mūsų patirtis, jinai visuomet yra antropocentriška. Apie gyvūno emocijas sprendžiam pagal savo emocijas. Apie gyvūnus bandom įveikti savo vaizdinius, kuria mokslinius modelius, bet tai taip pat žmogaus proto struktūros, kurios projektuojamos į gyvūnus. Sutarėme, kad dirbtinis intelektas, kuris reiškiasi įspūdingais ir gazdinančiais pavidalais, jau šiandien yra mūsų technologinis iššūkis. Tačiau tuo pačiu metu pastebime, kiek mažai apie savo intelektą išmanome. Ką jau kalbėti apie gyvūnus ar augaliją? Norime kopijų ar pagerinimų tam, ko pilnai nesuprantame. Todėl bandydami atrasti naujus būdus gyvenimui gerinti, patoginti, įkrauti, privalome darytis ne vieni save. Aplinka mums nuolatos kužda atsakymus, kurių per savo keliamą triukšmą nenorime ar negalime išgirsti. Intelektas nėra tik demonstravimasis, bet ir įsiklausimas, pagaulumas kitybei. Galime sakyti, kad tikrasis intelektas gebėjimas pasaulį pamatyti kaip neišsemiamų žinių ir patirčių mokyklą.